planas buvo rungtynių toks, kad pirmiausia reikėjo pradėti nuo to, kad sustabdyti greitą puolimą. Neduotėme mes per 5 sekundės lengvų taškų, kur nesenai žaidėm prieš 2 savaitės ir gavom, ten, skaičiavom gal 26 taškus, tai pirma buvo. Antra atsikovot kamuolius, taip pat šiandien laimėjom kamuolius, o toliau gynybos buvo sistema, kurios laikėmės, kažkur nepavyko, kažkur. Visumoje, manau, 60 taškų praleisti yra gerai gynyboje. O puolime, kai visą laiką tarpais, nežinau, gal ten iš savo tos nepatirties, kažkiek tai patys save įstumėm į tą duobę, kaip sakau, kažkokią tai nesilaikom. Paprasčiausiai disciplinos, klaidas darom ant greito, atiduodam iniciatyvą, bet aišku, atstovėjome ten tą juodą tarpą ir baigiam rungtynės. Pergalė. Čia du šiai jūsų žaidėjai taip dainuoja? Taip, taip. Matyt, kad antra pergalė iš eilės irgi labai gerai komandos psichologijai. Gerai, tai kiekviena pergalė gerai psichologiškai, bet kaip čia mes sakote, iš eilės buvom pralošę daug rungtynių, bet mes irgi tai pasižiūrėsime, žaidėm su Lietkabeliu, su Neptūnu svečiuose, žaidėm su Žalgiriu, žaidėm su Rytų, žaidėm su Pasvaliu svečiuose, aišku, gal sudėtinga laimėti ir tai ten kabinomės į kai kurias rungtynės. Kaip kad ten tokio psichologinio presingo mums nebuvo, kad mes iš eilės labai daug buvom pralaimėję. Aišku, dabar 2 pergalės su savo priešininkais, prieš savo priešininkus, malonu. Ir dabar laukia rungtynės išvykai su Šiauliais, tada namie su Vytautu, toks įspūdis, kad... Taip, paskui su... O tai aš kaip ir sakiau, mes 3 ratą baigiam su savo tiesioginiais priešininkais, o dabar su visais iš eilės žaismo turim atvirkštinį variantą, galia žaisim su Rytu, su Žalgiriu ir dabar mums reikia kauti su kiekvienu priešininku, ką akcentuojam prieš kiekvienas rungtynės, reikia laimėti ir viskas nuo mūsų priklauso, nes šiandien niekas niekur nėra nuo mūsų atsiplėšęs per daug. Šiandien labai kantriai visas rungtynės laikytės plano žaisti per priekinę liniją ir atrodo, kad gerai išnaudojo nebuvimą Viačeslavo Bubrovo ir Tomo Lekūno, taip? Taip, ir buvo akcentas ant to, aišku, žinojom, kad tie keisės, liksim su mažesniu žmogum, anuselio, stengiamės įves, kad būtų agresyvumas, ar tai bauda būtų, ar kažkoks tai atmetimas geras. Aišku, ten neįmetėm iš atmetimų, gal ten kažkur jau klaidų darėm, bet ir taipogi ir buvo ir gerų epizodų, jie baudavosi, taškus iš to turėjom. Jeigu kalbant apie krepšinį, kas vyko šiandieną, tai kamuoliai, pataikymo procentas, nu, grubiai viskas. Iš tikrųjų visur šiandien atrodėm ir vienu žingsniu lėtesni, ir silpnesni, ir Nevėžis buvo žymiai taiklesnis. Ir, sakau, visose aspektuose, įskyrus 3 kėlinį, turbūt nu, mes ženkliai šiandien nusileidom Nevėžį. Ženkliai, tai negali to būti. Neturėjot Bobrovo, Lekūno, Bobrausko šiandien, tai irgi daug kalėmė. Bet mes turim kitus žmonės. Tai aš jeigu kaip pasakysiu, aš tikiu kitais žaidėjais. Nu, turi progą, turi įrodyti, o dabar, žinot, dabar visos komandos turi netekčių ir čia negalima net pasąmonėje turėti tokios minties, kad pralaimėjom dėl to, kad kažko neturėjo. Tie, kas buvo, turėjo geriau sužaisti ir čia mano darbas yra tą įvykdyti. Jūsų vertinimu šiandien žaidėjai net ir pastangų nepademonstravo reikiamų? Negaliu sakyti, pradžia tokia vangi buvo, nu, 3 kėliniai pastangos buvo, sumažinom, bet kiek kainuoja jėgų tas sugrįžimas ir rungtynės ir paskui tikrai, nu, matosi ir kažkiek tai pavargom, bet nu, vėlgi nuo 18, nuo kiek ten tų taškų sumažinti iki 4-5 taškų. Daug pastangų reikėjo ir manau, kad pradžia rungtynių šiek tiek gal kažkoksai, tai nežinau, ritmo neturėjimas. Negaliu įvardinti, kodėl turim tą išsiaiškinti komandos viduje, kodėl mūsų pradžia tokia buvo. Kaip patys šnekam, mes pirmas 3 atakas net nemetėm į krepšį, klaida. Tai per 3 atakas nemetus įmesti nelabai šansų. Gal komanda užliuliavo, kad 3 kartus nugalėjo Nevėžį šį sezoną? Nemanau, mes dabar turėjom kaip tik tokį turi momentą, kur yra, turi būti susikaupimas ir dėl tų traumų, ir dėl to, kad turim Bobolo finalinės rungtynės, atkrintamosios, čia jau kurį laiką vyksta, tai visai, kad žaidėjai turi būti
kaip sakau, maksimaliam nusiteikimė, tai tikrai nemanau ir nenoriu nuvertinti Kėdainių, šiandien gerai žaidė, šiandien bėgo, mes nespėdavom padaryti taktinių pražangų, mes turim nulį pražangų, antro kėlinio pradžioje mes gavom 4 iš eilės greitas atakas, tai manau, kad Kėdainiai nusipelnė tos pergalės, šiandien nėra.